Šiauliai iš tiesų yra vienas iš tų miestų, kur meilė krepšiniui gyvuoja nuo senų laikų. Be abejo, visa pasaulinė situacija. Dar kartą Milutinovičiaus rankose kamuolys. Gražiai suvaikšto kamuolys šios atakos metu. Branko Mirkovičius įsirašo rezultatyvų. Ir čia pradeda savo profesionalo karjerą Šiauliuose. Branko Mirkovičius. 37-erių nesulaikomas Liuksemburgo krepšinio lygoje. Čia du taškai Elvaras Fridriksonas. Savo jų krepšių. Nėra jisai jokiais giminystės ryšiais susaistytas su Toronto Raptors žaidžiančio amerikiečių Freddy VanVleet'u. O čia dar vienas įdė kartu. Ir Audrius Danusevičius. Šiauliuose sužaidė 10 sezonų. Čia Hanso Manningas tiek vienam, tiek kitam. Andy VanVleet'as gražiai atmeta kamuolį belgas. Rainui Andersonui ir Manningas. Neįtikėtina, na, atrodo, jog jeigu kai kurie krepšininkai akivaizdžiai tą vis dar nepavyksta. Šiandien taip pat vienas iš keturių metimų žaidimo. Varnas dar kartą. Pagaliau pavyksta pataikyti Šiauliams. Ir čia Šiaulių yra trenerio sprendimas, ieškant būdų suteikti daugiau puolamosios. Šiauliai artėja prie to, jog atsiplėštų dviženklių skirtumą. Aurimas Urbonas turėjo laiko prisitaikyti. Ir čia triumfuoja. Norimėjų. Branko Mirkovičius yra erdvės atakuoti nuo baudos aikštelės kampo ir ramiai Mirkovičius pelno taškus. Dabar jau Antanas. Dar kartą netaikliai Andrėja Milutinovičius. Antras tritaškis. Krepšininkų, kurie gali pataikyti iš toli. Rainas Andersonas baudžia. Čia Hansą Manningą. Petrilevičiaus lieka Denisas Krestininas ir Paulius Petrilevičius 2+1. 147 rungtynės ir viso pataikęs vos 5 tritaškius. Andy VanVleet. Čia Hansui Manningui. Suvaikšto kamuolys vėl iš aikštės kampo iš savo mėgstamo taško Arvydas Šikšnius. Pavyksta laimėti dvikovos prieš Paulių Petrilevičių. Čia Hansas Manningas iki galo. Ir čia Šiauliai. Furmanavičius Urbonui. Urbonas Fridriksonui, nepagaili perdavimo Islandas ir Aurimas Urbonas. Tas ir Andrėja Milutinovičius užbaigia kanadiečio pradėtą darbą. Pražanga 2+1 pieno žvaigždės. Demonstruoja Biržietis, atneša savo dividendus ir Džiahensas Manningas. Slepūnas, 3 sekundės. Džiahensas Manningas pašokdina varžovą iš toli. Džiahensas Manningas išplėšia pergalę pieno žvaigždėm. Iš varžovų gniauštų ir komandos draugai sveikina kanadietį po išties labai slogaus sezono starto Šiauliuose.